būstą. Maršrutas numeris 55. Prabangus daugiabučiai. Šio maršruto veikėjai – architektūros istorikas, Kauno technologijos universiteto docentas Vaidas Petrulis, restauracijos specialistė iš Turkijos studijuojanti Kauno architektūrą Armagan Dogan ir amžininkė architektė Apolonija Nistelienė. Būtų galima netgi pavadinti savotiškų Kauno Empire State Building. O, kokios fantastiškos durys. Tikrai, pagal feng shui? Parketas. Yra pastatų, kurie tyli, o pastatų, kurie tiesiog dainuoja. New Yorkas yra nuskendusių bažnyčių miestas. I have the plan to measure that church over there. O kas būtų, jeigu tarpukario pastatus apsuktum? If you Google, why do we hate modernism, there are millions of websites. Tarpukaris. Per 20-metį Kaune buvo pastatyta virš 10 000 naujų pastatų. Kauno centre pradėjo dykti modernus daugiaukščiai gyvenamieji namai, laikinosios sostinės klestėjimo ženklas. Iš to meto spaudos. Miesto statybos komisija reikalauja, kad visuose statomuose namuose laiptai būtų statomi uždengtoj patalpoj iš nedegamos medžiagos ir būtų gana platus. Kambariai turėtų daugiau šviesos, visai neleidžiama statyti namų, kuriuose tarnaitėms kambariai yra tamsus ir be langų. Pastaruoju metu siūloma, kad visuose 4 aukštų namuose būtinai būtų rengiami liftai, kad visi namų fasadai būtų derinami su kaimyniniais namais ir kad gatvių statyba būtų planinga. Lietuvos žinios 1931. Prie mūsų maršruto jungiasi architektūros istorikas Vaidas Petrulis. Iš tiesų, jeigu mes kalbam apie kokį europietišką didmestį, europietišką miestą, tai būtent tokio mastelio pastatai, gyvenamosios erdvės, jos iš tikrųjų yra standartas Kaune, mes tokių daug neturim. Trakų gatvė 5. Teisininkų kooperatyvas Butas. Projekto autorius statybos inžinierius Jonas Kriščiukaitis. 1932. Šiame name gyveno jo tėvas, rašytojas, pirmasis Lietuvos vyriausiojo tribunolo pirmininkas Antanas Kriščiukaitis Aišbė. Namo statybai teisininkai pasirinko ypatingą vietą, atokią šalia Vytauto parko šlaitų ir esančią netoli centro. Čia karnizo linija yra plonytė, vos matoma. Kas yra modernizmas, kas yra ta modernioja estetika? Modernioja estetika tai yra būtent lygus, švarus fasadas be ornamentų ir kažkokių tai geometrinių figūrų. Statybų bumą Kaune ėmė stabdyti pasaulinė ekonominė krizė 1932. Tik jau nuo 37 metų iki 40 prasideda naujas bumas, bet na, tiesiog yra tik tai 3 metai. 5 aukštų name tuometinėme dangoraižyje buvo suprojektuoti 9 5-kambarių butai. Prie holų buvo įrengti atskiri kabinetai, kad teisininkai netrukdydami šeimos galėtų priimti klientus. Baigiant apie tarpukario dangoraižį, dar reikėtų atkreipti dėmesį, kad jisai įdomus ne tik savo architektūrą, bet lygiai taip pat ir konstrukciją. Ir namo konstruktorius buvo Anatolijus Rozenbliumas, vienas iš pačių svarbiausių gelžbetonio specialistų tarpukario Lietuvoje. Ir jeigu pasižiūrėkim, tie išsikišę balkono erkeriai, tai jau čia yra tikrai su gelžbetoniu susiję. Inžinierių ir metalo konstrukcijų meistrą Anatolijų Rozenbliumą kvietėsi žymiausi to meto architektai. Žinomiausias Rozenbliumo projektas – Kauno sporto halė. O dabar keliaujame į kitą gatvės pusę – Trakų gatvė 2. Čia stovi tarpukario architekto Jokūbo Pero namas. Užeikime į svečius. Jo šeimos butas, o čia jo mama gyveno pirmame aukšte. Tai buvo 2 butų namas ir apačioj buvo šitie kuritai. Jokūbas Peras gimęs Pašvitinyje, Pakruojo rajone. Architektūros mokslų daktaras, pedagogas. Išgyvenęs holokaustą, Jokūbas Peras liko Lietuvoje ir toliau projektavo netgi sovietmečiu. Su architektūros istoriku Vaidu Petruliu kylame į ponios Egidijos butą. Parketas. Aš tos detalės irgi, ar ne, kantukai likė iš to. Likė viskas iš tų laikų. Jokūbas Peras iš tikrųjų buvo vienas iš pačių tokių ryškiausių to laikmečio architektų. Jisai turėjo 2 vaikus, sūnus. Ir svarbiausia, kai jisai baigė mokyklą Lietuvoje. O čia butas, kuriame gyveno pats architektas Jokūbas Peras. Labą dieną. Čia šuniukas, jisai pavalgęs. Jeigu būtų nevalgęs, tai tikrai. Architektūros istorija domime. Duris čia yra jau nuo senų laikų išlikusios autentiškos, ar ne atrodo, ar ne? Taip, taip, taip.
lubo apvadai tie patys, kaip ir apačioje matom, originalus. O židinys čia irgi iš seno. Lygiai taip pat jo. Fantastika. Jis domėjus tuo metu feng shui. Tai yra buto centre. Tikrai pagal feng shui? Tai. Daugelis to meto pastatų, kas buvo pastatyta, tai buvo pastatyta individualiomis lėšomis. Ir paprastai savininkas jisai gyvendavo, kaip ir matom, Jokūbo Pero name, turėdavo vieną butą, kitus butus išnomuodavo. Iš to meto spaudos. Už butą iš trijų kambarių su virtuve, laisvų susitarimų mieste įmama nuo 300 iki 500 litų per mėnesį. Bendrai namų savininkų padėtis yra gera Lietuvoje, nes namai duoda tokį didelį pelną kaip niekur. Lietuvos žinios 1931. Už kiekvieno pastato slypi kažkokia asmenybė, kažkoks žmogus, kuris ėmėsi rizikos, ėmė paskolą, statė namą, samdė architektą ir vėliau jau ten sėkmingiau ar mažiau sėkmingai toliau ten bandė gražinti skolas ir panašiai. Iš Trakų gatvės keliaukime toliau, Vytauto prospektas 58, prekybininkų Mozės Posvenskio ir Giršo Kliso namas, architektas Jokūbas Peras, 1928. Matome galinį namo fasadą. Būtent, kuomet kalbame apie modernizmą, apie modernę architektūrą, vienas iš tokių skiriamųjų bruožų lyginant su istorija, tai yra tai, kad modernistai neskyrė prioriteto kažkuriam fasadui. Na, jie kalbėjo apie pastatą kaip geometrinė visuma ir ta visuma jinai turėtų atsiskleisti įvairiais kampais iš įvairių pusių. Atėjus prie šito pastato, ko gero, pati pirma mintis yra tokia, kad o kas būtų, jeigu tarpukario pastatus apsuktum ir galinius fasadus nukreiptum į pagrindinę gatvę. Iš tiesų Kaunas pakankamai stipriai pasikeistų. Apeikime pastatą iš kitos pusės. Vytauto prospekte atsiveria pagrindinis namo fasadas. Prie šio namo, ko gero, irgi tai būtų ta vieta, kur galime mes kalbėti apie tokį tarptautinį art deco stilių. Pagrindinis portalas, įėjimas, jisai yra puiki šito dalyko iliustracija. Iš principo naujamestyje buvo stengiamas įstatyti perimetrą gatvės. Visi namai lygiai vienoje linijoje vienas šalia kito. Tai šitas objektas yra į vidų įtrauktas. Ir va, tarkim, tokie elementai. Iš principo tai yra tik dėl grožio padarytas elementas. Dekoras, grožis. Vėlgi, turėklai, susukta spiralė, tai viskas tarnauja estetikai. Liudininkai pasakojo, kad šią fasado pusę architektas Jokūbas Peras nukopijavo iš vieno užsienietiško žurnalo. Esą turtingi užsakovai norėjo, kad namas būtų panašus į Olandijoje pastatytą Amsterdamo technikos mokyklą. Šis pastatas yra laikomas tipiniu art deco stiliaus švietimo įstaigos architektūros pavyzdžiu. Viršus tai tokie kryžminiai vos ne gotikinės bažnyčios skliautai, tai va tas visiška eklektika, kažkokios kolonados, šiek tiek gal primena Egiptą. Ir visi šitie motyvai jie susipima į labai žaismingą architektūrinę kalbą. Pašto dėžutės, durys, plytelės autentiškos, rankturiai kaip jau yra. Klasika. Viskas yra individualų sprendimų. Mieste yra pastatų, kurie tyli, mieste yra pastatų, kurie kalba ir mieste yra pastatų, kurie tiesiog dainuoja. Šitas pastatas yra tas, kuris dainuoja. Trijuose pirmuose aukštuose buvo įrengta po du didelius butus, o ketvirtame aukšte trys mažesni butai. Pirmame aukšte vienas kambarys buvo skirtas sargui. Namo savininkai buvo prekybininkai, turėjo manufaktūros sandėlį senamestyje. Matom laiptinės lubų apvadai tie patys būdingi, lenktas kraštų apipavidalinimas. Tokios dekoratyvios durys atrodo, kad tiesiogiai susiję su to, kas rašyta tomato spaudoje, kad lietuvis skaito pagražinimą svarbių dalykų, kad tokiu būdu praeivis ir svečiai susipažintų su šeimininko dailės jausmais. Tai va čia yra jau iš karto jauti, kad šeimininkas turi tam tikrą suvokimą apie tautinį stilių, apie tai, kas tuo metu aktualu. Iš Vytauto prospekto keliaukime Kęstučio gatvės link. Yra tokia tendencija, kad kažkodėl tam tikrose vietose mes turim tarpukario architektūros koncentracija. Tai va čia yra irgi viena iš tų vietų, kur kitapus gatvės Elkeso ligoninė. Čia yra Funko projektuotas pastatas. Čia yra Gumeniuko vėliau tapusi trečioji gimnazija. Tai yra toks, tu kur be pasuksi žvilgsni, tu visur matai tarpukario pastatą. Charakteringa vieta, toks lopas mieste.
Iš Kestučio gatvės pasukime į Vaidilutės gatvelę. Trečiuoju numeriu pažymėtas gyvenamasis daugiabutis. Architektas Stasys Kudokas, 1938. Tai yra toks labai charakteringas ir kartu savo masteliu taip pat įspūdingas pastatas. Jau yra paskutinio laikotarpio, to klestėjimo laikotarpio, atsigavus po krizės, 38 metais pastatytas. Ir jeigu pasižiūrėtume į jo fasadą, ir labai jaučiasi toksai dinamiškumas. Ir labai nesunku būtų įsivaizduoti, žiūrint iš tos pusės, kad tai yra tam tikras vos net traukinio vagonas. Tai yra tuo metu tos tokios aerodinaminės formos, kas suteikia balkonai tą jausmą, šiek tiek išplatinta laiptinė. Namo, kuris priklausė Elijui Šnelderiui, statyba tetruko vos pusę metų. Kiekviename aukšte buvo įrengta po du butus, 3 ir 4 kambarių. Geriausi kambariai buvo sujungti su veriamomis durimis. Kiemo pusėje prie virtuvių tarnaičių kambarėliai įrengtas liftas. Pastatas išsiskiria elegancija, formų, proporcijų ir detalių. Architektui Stasiui Kudokui būdingos rozetės su gėlės bareljefu. Jeigu pasižiūrėtume į kitą gatvės pusę, tai yra Vaidilutės 4, yra Vytauto Landsbergio Žemkalnio projektuotas pastatas, tai yra Kudokas ir Žemkalnis, jie būtų toj pačioj gatvėj, sakysim, toks dialogas. Pabandom gal lysti laiptinę, matau, kad vienas iš tokių pačių autentiškiausių ir charakteringiausių elementų, tai yra langų suskirstimas, yra tokios specifinės įžambios formos. Tai yra Vytauto Landsbergio Žemkalnio projektas ir kuomet žiūri iš gatvės pusės, tiesa nelengva jį pamatyti, tai gaunasi toks labai įdomus piešinys, tarsi tokia tautiška juosta. Arkados kažkokios lenktos, tai jau yra reminiscencija į klasikinę architektūrą. O čia tai laiptinė. Čia jau yra visiškai kitas laiptinės charakteris, nes ką mes esame įpratę matyti mūriniuose pastatuose tarpukario, tai yra teraso laiptai su metaliniu tvorele ir dažniausiai mediniais rankturiais. O čia mes matom jau visą konstrukciją medinę. Atkreipkite dėmesį į tai, kad grindis čia yra parketinės. Tai yra taip, kaip būtų pastato bute. O dabar keliaukime į Maironio 13. Dar vienas tarpukario dangoraižis. Architektas Vytautas Landsbergis Žemkalnis, 1930-ieji. Tuo metu tai buvo aukščiausias pastatas, netgi būtų galima savotiškai sakyti, tai yra Kauno Empire State Building, tai yra dangoraižis. Ir nuo 30 metų spaudoje mes jau galim atrasti žinučių, kad Kaunas darosi dangoraižių miestas. Pirmuose 3 aukštuose buvo įrengta po 2 prabangius butus, 4 ir 5 aukštuose buvo po 4 mažesnius butus, o cokoliniame ir atikiniame aukštuose butai tarnams. Namo savininkas Mozė Haimsonas buvo manufaktūros Urmo sandėlio bendrasavininkas. Jeigu pasižiūrėtume į pačią viršutinę dalį, yra mezoninas. Na, šiandieną matyt, nedrįsiu spėt, kiek kainuoja, bet spėsiu, kad ko gero tai yra viena iš prabangiausių būtų. Pasižiūrėkim į durų mastelį. Ir toks didžiulis portalas, jisai yra pakankamai būdinga Romos architektūroje, didžiųjų miestų architektūroje. Dėl to, vėlgi, Maironio 13 yra ko gero tokia didmiesčio architektūros pavyzdys Kaune. Rankturiai, vėlgi, kaip matome, individualaus dizaino ir galima bandyti išvelgti vėlgi tą patį tautiniam stiliui būdingą kažkokį tai tulpės gėlės motyvą. Įdomu, kad laiptinė yra atskirta ir tenai yra, na, sakysim, aptarnaujančios zona, o čia yra jau tokia prabangioji laiptinė. Vienas pirmųjų būtą šiame name išsinuomavo dailininkas Mstislavas Dobužinskis. Įsikėlęs į butą 5 aukšte, Dobužinskis atidarė privačią meno studiją. Spaudoje buvo patalpintas reklaminis skelbimas. Švietimo ministerijos leista profesoriaus Dobužinskio meno studija. Tapyba, grafika, dekoratyvinis menas. Matom, daugelis durų jau nebeišlikę yra, bet čia yra vienas autentiškas pavyzdys. Kaip galėjo atrodyti durys ir vėlgi pasižiūrėkim spalvinį sprendimą, viskas yra suderinta su apatinė sienų dalim. Keliaujame į dar vieną laiptinę iš kiemo pusės. Laiptinė jau yra siaura ir tos erdvės, kurios reikia reprezentacijai, nėra. Ir iš to reprezentatyvaus charakterio mums lieka tik tai stiklo siena, kuri skiria nuo oficialiosios laiptinės.
Kalbant apie 30-uosius, yra vienas toks įdomus architektūrinis niuansas, kad keičiasi stiliai iš klasikinio į modernų. Gana neretas motyvas buvo bandyti sutapatinti fasadą su kolonos struktūra. Nes tai vargu ar galime rasti Kaune gražesnį pavyzdį, kaip būtent šitą galinį fasadą, liauna į viršų šaunantį koloną su laiptinės stiklu viduje ir karnizu, tai yra tikrai elegantiškas sprendimas. Trumpam palikime miesto centrą ir keliaukime pas amžininkę architektę Apoloniją Nistelienę. Palikau atviras duris. Apie Kauną ponia Apolonija gali kalbėti ilgai, ir kaip profesionali architektė, ir kaip tuo metu liudininkė, mat gyveno Kęstučio gatvėje name, kuriame tarpukariu buvo įsikūrusi Latvijos pasiuntinybė. Pačiame centre stovėjo toks stilingas raco namas, kampas Vytauto prospekto ir Kęstučio gatvės. Buvo jis pusantro aukšto su labai aukštu cokoliu. Atviri, gražus dveji ar treji, dabar neatsimenu, laiptai. Labai gaila, kad jį nugriovė. Pasak ponios Apolonijos, mūrinį tarpukario Kauno veidą formavo vos keli pagrindiniai architektai – Vytautas Landsbergis Žemkalnis, Stasys Kudokas, Feliksas Vizbaras ir Edmundas Frykas. Tada buvo keli architektai ir pastatė šitokį Kauną per tokį trumpą laiką iš nieko. O dabar šitokia technika, visokios medžiagos, architektų, vietoj 5 architektų vos ne 5000 Lietuvoj. Ir kas? Ir neturim nei vieno, ko galėtumėm pasižymėti, pasigražiuoti. Tarpukaryje, taigi mes savo architektų neruošėm. Kada pradėjo ruošti pirmuosius architektus, tai įsivaizduojat, architektai, studentai turėdavo dar braižyti garvežių pjūvius. Todėl, kad tai buvo technologijos fakultetas ir ten kažkokiame skyriuje pradėjo ruošti architektus. Buvo šūkis mūrinę Lietuvą statyti. Į tą mūrą taip buvo labai, kaip sakant, daug dedama vilčių, kad tai bus stipriausia mūsų klimatui, galbūt veiksmingiausia, šilčiausia medžiaga. Pasak architektės, Kaune dominuoja neaukšta architektūra ir tai turi privalumų. 2-3 aukštai žmogui dar yra akis labai lengvai apima ir žmogus dar jaučiasi jame lygtai šeiminykas tame mieste. Mes to saulės nedaug turim. Ir tada ne tiek užstoja vienas namas kitam tą saulę. Gatvės yra saulėtos. Pavyzdžiui, apie Niujorką. Sako, Niujorkas yra nuskendusių bažnyčių miestas. Kaip pastatė dangoraižius ir Niujorke bažnyčios nuskendo. Nebesimatė, net bokštų nesimatė. Tai, taip sakau, taip ir čia žmogus jaučiasi nenuskendęs tokiame 2-3 aukštų mieste. Už tai jisai buvo toksai mielas. Apolonija Nistelienė ne tik turėjo galimybę pažinti ne vieną to meto asmenybę – architektus ar menininkus, Kiprą Petrauską, Stepono Dario žmoną Jaunutę bei dukrą Nijolę, o būdama antrame gimnazijos skyriuje sveikino ir prezidentą Antaną Smetoną. Su ta karieta mane į karmelitus vežė krikštyti. Čia jau tada buvo herbais Lietuvos, ta salė visa nusakstyta. O čia mūsų klasė visa, čia mokytojai, čia Jokantas buvo paskutinis ministras švietimo. Skardžiuvienė kalbininko žmona irgi buvo kalbininkė. Aš esu šalia mažylytės, šalia Liudo mažylio tėtos Liudos. 20% buvo žydaičių. Sako, kad mes, kad jie buvo kaip nors ignoruojami jokių būdų, mes visą laiką net niekam į galvą netėjau, kad jinai žydaitė. Apolonijos Nistelienės tėvas dirbo Žemės ūkio ministerijoje Kęstučio gatvėje. Kęstučio gatvėje 15. Aš gimusi, čia yra mano sesė už metų, irgi sesė, čia ažolinė žiema. Čia rūdienį yra Vytauto parke, čia su dėdė. Jisai buvo knygnešys. Atsisveikinę su amžininkė Apolonija Nistelienė, grįžkime prie mūrinių daugiabučių.
Prie mūsų maršruto jungiasi Kauno modernizmą tyrinėjanti restauratorė bei paveldo specialistė iš Turkijos Armagan Dogan. Kaune modernizmas pasklydęs po visą miestą, tai yra visuma, o ne tik pavieni objektai, kaip daug kur pasaulyje, pavyzdžiui, Stambule. Tai ypač mane sudomino. Miestas yra gana kalvotas, tai leidžia dar labiau mėgautis modernizmu. Pavyzdžiui, leidžiantis nuo kalno, jis atsiveria dar įspūdingiau. Kauno centre, Žaliakalnyje, tiesiog pilna tokių pavyzdžių. Architektė iš Turkijos domina lietuviškojo modernizmo stilistiką. Paprastai modernizmas orientuojasi tik į pastato funkciją, o ne į detales, taigi neturi ornamentinės puošybos. O Kaune tai yra, kas daro pastatus ypatingus, skirtingai nei kitur pasaulyje, kur galima modernistinį pastatą perkelti, pavyzdžiui, iš Berlyno į Stambulą, ir jie nieko neišsiskirtų. Net Turkijoje nepamatytumėte jokių ornamentų. Tiesa, Turkijoje yra orientalistinės specifikos. Pavyzdžiui, specifinis antrasis aukštas su uždaru balkonu moterims, kurio tradicija siekia dar Osmanų imperiją. Bet tai yra funkcinė, o ne ornamentinė detalė. Štai pažiūrėkite į tą pastatą su vaza. Kaip jau minėjau, modernizmui nebūdinga ornamentika, bet štai tame pastate yra vazos detalė. Tokių radau net 5 Kaune. Visos jos ant skirtingų architektų pastatų. Labai įdomu, kodėl jie pasirinko šias vazas. Architektė iš Turkijos ypač sudomino namas esantis miesto centre, Donelaičio gatvėje 51. Šį namą pasirinkau, nes jame yra ornamentas. Jis nėra neutralus, kaip pavyzdžiui gėlė. Tai yra krikščionybės simbolis. Tai susijęs su religija ir kultūra. Dar vienas įdomus atradimas Kaune buvo kolona papuošta ąžuolo lapais. Jeigu žinote, korintietiškos kolonos paprastai puošiamos vynogių lapais, tačiau ąžuolas yra jūsų medis. Labai įdomu, kad žmonės nekopijuoja, o pritaiko simbolius savo kultūrai. Modernistai stengiasi tai padaryti, kad žmonėms būtų patogu. Todėl dažnai sakoma, kad tai ne tik modernizmas, bet modernus judėjimas. Apie viską pagalvojama iš anksto. Jeigu matysite detales balkone, tokių pačių bus ir ant durų. Matote, tos pačios detalės ant durų ir ant balkono. Ir labai autentiškos durys. Man labai patinka, kad Kaune ant pastatų sienų jūs įamžinate žymius čia gyvenusius žmonės. Lietuvoje ir Turkijoje atlikau tyrimą apie žmonių santykį su modernizmu. Nors visi architektai mano, kad tai kultūros paveldas, bet su tuo sutinka tik 40% visuomenės. Pabandykite paieškoti internete, kodėl mes nekenčiame modernizmo. Rasite šimtus diskusijų. Tačiau apie gotiką tokių diskusijų nerasite. Žmonės tiesiog negali susitapatinti su modernizmu, nes jis visame pasaulyje panašus. Kaune situacija kitokia. Žmonės modernizmą jaučia ir vertina. Armagan Dogan Kaune kruopščiai matuoja modernistinius pastatus, perbraižo juos, kad būtų išsaugoma informacija apie kiekvieną autentišką pastato detalę. Iš viso brėžinius architektė žada perkelti apie 200 namų. Daugelis šių namų nebeturi išlikusių brėžinių, taigi aš juos padarau iš naujo. Nufotografuoju namą, išmatuoju į lazerių, vėliau suvedu duomenis ir darau tikslų brėžinį. Kartais, kai matuoju, mane stebi vietiniai gyventojai, o aš su jais, ypač vyresnio amžiaus, negaliu susišnekėti. Nepaisant to, jie domisi, netgi atneša parodyti senus projektus. Jeigu noriu pamatuoti, privalau tai daryti čia. Kameroje turiu matyti, kur nukrypo lazeris. Norėčiau išmatuoti štai šią bažnyčią. Šiuo metu pagrindinė Kauno problema yra apleisti fasadai, galbūt todėl, kad žmonės neįvertina jų grožio. Kita problema – pernelyg nublizginti fasadai. Restauracijoje yra toks terminas – patina. Tai yra, kai restauruoji pastatą, jis negali būti per daug nublizgintas ir turi turėti praėjusio laiko pojūtį. Šis maršrutas baigtas. Kitas top juostos maršrutas – mediniai daugiabučiai. Gatvelė,
Žalia linija palikta, šaligatvė. Ten prosenelis statė šitą namą, jau statė mano senelis. Žaliakalnio nameliuose labai gražių tokių sandėlių. Čia gali pamatyti praktiškai visą tarpukario architektūros spektrą. Ah, actually drawing your builders. Nice. Užlipo tais laiptelis, o čia sėdė Antanas Smetona. Laidos naujienas sekite Stop Juosta ir LRT Facebook paskyrose. Laidos įrašus rasite LRT mediatekoje.